suklegės prie sodybų gandrai. Šiandienai tuoj dainas uždainuos, dėl mane šaukia gimtinės vakarai, kur su daina linksmai priekšta giedrų dienų rytai. Rūginė duona kepinti ajarais svaigina jaukumu tėvų namai. Visa tai, kas sunoksta, subręsta, prisirpsta, turi būti ir pagerbta. Taigi su didžiausia pagarba nuneškime ir padėkime šviežią duonelę ant oninių stalo. Ir pasidžiaukime, kad šiemet šventei duoną galėjome išsikepti iš šviežio šių metų derliaus. Ir kiekvienais metais, puniškiai, duodat labai gerą užtaisą visiems, kad reikia rinktis į savo šventes. Jos visada būna pas jūs nuoširdžios, šiltos, jūsą gausiai dalyvaujat. Ir svarbiausia, žinoma, kad visada čia gausu prie to gražaus stalo vyresnių ir jaunesnių onučių. Negalima atvažiuoti į Punę ir pas onutės be dovanų. Tai šitos saldainės toms gražioms, mieloms onutėms. Na, o dabar atėjo laikas linksmajai šventės. Yeah.
su tavais. Kodėl tave aš įžeidžiau? Buvau negeras tavo tamsus kalbatorius. Dabar ir vėl tau geras būt pasižiūrėjau. Keburių sens mūsų žydinių nebūros. O paukštą klausi rodyto, rodyje šešėliai medžiosi tamsu. Sakau tau, būsiu tau šešėliu, būsiu tavo broliu. Šiandien man atleisk, atleisk rytoj, nors rytoj. Sakau tau, būsiu tau šešėliu, būsiu tavo broliu. Saulė švies planetoje šaltoj. Ir dainas bangoju, ilgai aš laukiu. Lyg stebuklo laukiu juokiuos. Vėl skalauja jūra krenta, vėl nusineša tave. Tokia spalvė jūros dovana, vėl supuoja jūra bangos. Vėl aš sutinku tave, to jaunystės mano palanga. Išbraidyti čia šilojai, pirmą žodį čia galėjai. Ir pirmą dainą dainavai. Grįžau namo, iš padaužų svetimų. Ar 7 bus, pavlojam dar truputėlį. 27. Ačiū. 4. 5. 35. Pavlokim. Dar vieną. 21. Gerai, 21 užrašom. 35. Dar vieną. 36. 7. O šaunolis. 6. 7. Turėsim naują čempioną ar ne? 8. O naujas čempionas. Pirmo nepataikė. O antras yra. Trečia. Susigrupė. Šiek tiek netikslus. Vienas. Nulis. Važiuoja. Vis dėlto, paniaužiant, tai įrodė, kas yra kas.